Man, jų architektūra, tai kažkas nuostabaus, aš nežinau. Kokia čia architektūra? Gotika? Ne, visai kai Vilniuje pas mumis. Pasižiūrėk, kaip gražu. Aukso ornamentai, kokie tokie pastatai. Laikyk biškį. Paskui iš ten grįžti į čia. Ten kur nors einam daug maž. Kur? Nu, tengi bus. Kas bus? Ta kryptis. Kas toks? Ta kryptis ten bus. Davai. To bus. Vas tu galiu panopo. Kur sakė? Nesupratau. Sakė po Evropų. O aš žyvas, jokana. Ten žoliai, taip. Žoliai, bet ne žolė. Supratau, kad tu sakys žolė. Taip, ką? Nu, tai už tai aš ir nusistebėjau. Sakys žolė. Tas apie džiolą? Kokį matom. Kibip tavo čia. Mes per patį centrą. Nu, tu jau ką blogai? Thank you.
Dá se to? Giornata. Ce vrea, Portugalia ar fi? Portugalia ar certe? Negi. 2000 km. Negi. Tu vat aš susigalvojau, aš garsiai taip kalbu, nes... A prie ko čia tas klausimas? Labai daug Portugalų, labai. Kiek? Tris poros? Nu, nežinau, aš labai daug girdžiu, va, tai, nu. Tu gal kaip žiūrėjai ten, nesiklausai. Nu, čia žmonių jau rimtesnis kiekis. Taip, jų ant tilto bus taip, kad mes galim pasimesti netok dėlės. Jeigu ką skambinamės. Tą bašinę įlipti galima. Va, įlipę. Блога вам вишенка, да? О, блямба. Лето сам, а? Дождь начинается. Попил дома. Герокой начинается. Koks čia most? Čia ne most, čia mes prie šito išėjom. Prie laiko dėl pakėjom, taip? Taip kažkom smirda, ne? Čia aš tokia vieta. Davai iš kitos pusės eisim. Pravai strani. Kažkaip nežinau, širgi noriu, kad ir tu nesušlaptum ir aš, ir kad pafotkinti jeigu ką. Aha, davai, skip. Kodėl jis filmuoja? Aš paspaudžiu. Kad tu paspaudė va šitą. Nu, einam. O kaip man dabar priartinti? Vat šitas priartinti? Priartinti šitas. Ну и похоже,
Давай, айнам ратуку поможу. Man tai reikia, kad keistųsi vaizdas. Turbūt šita gatvė, kuriuo aš ten viršų gyvenau, turbūt. Kažkada esi. Ten labai gražu, kaip skalbos į viršų. Turbūt tas ir mums jie mane. Palauk, kaip mums reikia. Galima, ne? Nu, lachanulis, mačiau aš tą. Sakai? Reikia vėl susiorientuoti, kur čia eisim. Jo, man atrodo šitą gatvelę veda į jo. Aš neklystė į kalną, šumą. Kokį kalną? Nu, pažiūrėsim, ar čia. Ai, ne, tai mes į mostą išėjome. Ar ne? Žiūrėk, į mostą išeina? Dabar tai aš jau pasimečiau. Jeigu atvirai. Man atrodo, kad ten bus mostas. O, nenori tokį muziejų? Спасибо.
Oi, žiūrėk, kokie šitie įdomus, aš čia daug. Nu, ką noriu. Ta mėlina. Mėlina? Kaip ir galvoju kažkodėl. Panašu, šiuo kartu, kad tikrai mostas. Tai taip? Jis taip dar daro. Aš žinau. Rodėt tokį man. Rodėj. Kad aš tau galėjau rodyt. Šitą, kad tik gavai jį. Iš karto parodė man. Žiūrėk, ir va taip, ir anaip. Reikia trauktis. Vienam per šį buvo tam. Mažiau sušlapšų. Kas nevėlioja? Nu, tėva, Praga parašyta, tašės talia Praga. Ai, jau šiam aš suskleisti pasirašiau. Lietuvių nustot. O, čia kažkokis parduotuvės? Jo, ten kažkokis parduotuvės buvo. Ne, nu, bei mostas ne taip atrodo. Ne, mostas čia. Matai, kad čia panašių pastatų. Čia šį parką kažkokią. Iš mostą kitokią arką. Galimai mes visai kitą pusę einam. Nu to mosto. Čia tiesiog arka. Mes grybaujam, ką žinau. Tai rankų nėra man, pavyzdžiui, paimt pažiūrėt, kur čia mes einam. Viską narodina bankas. Mes jau buvom šiandien. Man irgi atrodo, kad iš šitą užrašą aš mačiau. Va, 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 ten tas priekį viedukas, prie kurio mes ėjom. Taip. Tai kad reiktų sustoti ir susiorientuoti. Žinai, kaip bus? Va, tai pusė tas mostas. Tu sustoti. Aš pas tam negaliu. Reikia kada. Arba dar geriau, žinai, ką reikėjo padaryti? Va, ploščius. Nupirkti rainį ir savo. Kur, celofanai, su galvai? Taip, ant galvos, atsidyti ir su. Nu ir ką, o ant kamerų tai vis tik lyja.
Mes čia dar toli nenueisim. Ta prasme, toli nenueisim. Ką tu mokai? Ką, ne, noriu aš taip atskirti. Tai muzika. Filmuoti, paskui montažuot sunku. Aš noriu filmuoti tiesiog ramiai ėjimą. O ne kažkokius atskirus dalykus. Čia toli Karlo tiltas? Nežinau. Bet ką mums daryti? Mums visų pirma nepatogu. Kažkas iš mūsų to sušlaps ir greičiausiai tai aš. Ir aš galvoju, va, sugrįši čia gal? Aš eisiu po centrą pasibipinėsiu. Ta prasme, sugrįši. Va, nesugrįši čia? O tai ką tu nori, kad aš daryčiau? Vienas eitum, Renaldi, man šlapė jau už nugaros prilaistė, viskas. Nu, mano netokius trūkia kaip ta. Ką darom? Sakyk iš karto. Tu pasivaikščiusi ir padarysi, ko tau reikia. Tai aš dar galaisiu į lotką, ten per Karlo tiltą perėjus vieną galą. Ko tu čia? Ką tu čia? Sėdėsi 3 valandas? 3 valandas? Nu, tai reikia tiesiog skėti nupirkti dar vieną. Davai, ekstrai, man skėčiu, ieškok. Tai einam, va. Ant greičio, davai. Prasidės, nu, o bus visas komplektas. Dar prasidės ir vėjas. Tu apykipilį gali pasistatyti pas savo gerą? Galiu. Padėt? Kol kas nereikia.
ką sakėjai? Nieko nesakėjai. Pavyzdžiui, mes čia dabar pabandytume į kairę. Na, mums tą kryptim reikia, pabandom čia. Kas juokiasi iš mano striukės šaltos, kai aš pasienu.
mes čia buvom. Man, tos bubais dar neprimatė. Tu jau čia, karočiai, nesivartuoju dėlį ką. Pagal bubaius orientuotis? Taip, per valandą, per 10 minučių jie pakeitė visą šitą, ne?